Antradienio rytą apie 10.15 min. Benediktas XVI sraigtasparniu atskrido į San Martino di Carpi, kurį pasitiko vietos vyskupas Francesco Cavina ir civilinės saugos pareigūnai. Trumpam sustota prie Rovereto di Novi miestelio Šventosios Kotrynos Aleksandrietės bažnyčios, kurioje po griuvėsiais žuvo klebonas kunigas Ivan Martini. Rovereto miestelyje įvyko susitikimas su vietiniais gyventojais, Bolonijos arkivyskupu kardinolu Karlo Kafarre ir su regiono valdžios atstovais. Apie 13.00 popiežius sugrįžo į Vatikaną.